Sveiki, mėly OPTV žiūrovai. Jūs žiūrite laidą Užteks nesąmonių, o su jumis Arvydas Akstinavičius. Prasidėjo rinkimų maratonas, kai puikiai žinote, šiemet laukia mūsų 3 rinkimai. 5 kartus teks eiti prie balsadėžių, balsuoti. Vieną etapą jau įveikėme, tai yra prezidento rinkimų pirmąjį turą. Liko dar antras, gegužės 26 dieną, o dar laukia birželio 9 Europos parlamento rinkimai ir po to rudenį spalio 13 ir spalio 27 dieną Seimo rinkimų 2 turai. Na, nenuostabu, kad pasibaigė rinkimai ir jie, pirmas turas tiksliau, intensyviai komentuojami, vertinami. Tiesa, viena tokia keistinybė yra politologai, dalis žurnalistų, komunikacijos specialistų labai taip įdomi rinkimų kampanijos metu kalbėjo, kad rinkimai nuobodus, neįdomus, nors manau, kad tai kartu tą sukelti įdomumą, patrauklumą rinkimų, tai ir komunikacijos specialistų, ir politologų, ir žurnalistų taip pat reikalas, ne vien tik tai tų kandidatų, kurie dalyvauja prezidento rinkimuose. Ir štai pasibaigė pirmas turas ir pasidarė viskas spalvingiau ir atgyjo ir komentatoriai, ir politologai, ir panašiai. Tai manyčiau, kad tai gerai. Juo labiau, kad dar laukia ir antras turas, ir kadangi daug kalbama, tai šiandien laidoje Užteks nesąmonių, be abejo, irgi pakalbėsime apie įvykusius prezidentų rinkimus, tai yra pirmąjį turą, aptarsim rinkimų kampanijas ir pakomentuosime rezultatus. Taigi, tas įvyko iš 5 balsavimų pirmas balsavimas ir, na, iš pirmo žvilgsnio žiūrint, tai pasakyčiau taip, kad tiesiog baigėsi tas balsavimas sekmadienį, baigėsi visi komentavimai programų ir, na, tokia pirma mintis atėjo, kad gal iš tiesų neatsitiko nieko, kaip toje Džordanos Butkutės dainoje, Angelas su smuikele, tai pradžia dainos ir yra, gal neatsitiko nieko, bet taip dėja tik tai yra iš pirmo žvilgsnio, kadangi lyginant su 2019 metais, na, gal ir neįvyko nieko. Taip patrodytų, tai antram turė tie patys kandidatai, na, tiesa, biškiai susikeitė vietomis ir balsų skaičius yra kitaip pasiskirstęs, tai Gitanas Nausėda, Ingrida Šimonytė, net jeigu ir pasižiūrėsime, tai dienos tos pačios, gegužės 12, pirmas turas, gegužės 26, antras turas, taip yra šiemet, tai buvo prieš 5 metus, bet aš manyčiau, kad visgi atsitiko. Ir tas toks pirmas įspūdis, pirmas žvilgsnis, jisai tikrai nėra teisingas, nes pirmiausia, pasižiūrėkime truputį į antrą turą, kaip jau minėjau, Nausėda Šimonytė, tai štai 2019 metais visgi didžioji visuomenės dalis labai aktyviai telkėsi balsuoti už Nausėdą. O dabar visuomenės nemaža dalis tiesiog yra pakankamai pasyvi ir tas tokia pasyvi pozicija vis vien nugalėtojas aiškus ir laimės Nausėda. Tačiau aš drįstu teikti, kad tai labai yra rizikingas požiūris ir labai rizikingas vertinimas ir tiesiog pasistengsiu paaiškinti kai kuriuos dalykus, kodėl yra kitaip. Ir tas didelis skirtumas pirmame turė, tai jisai absoliučiai nieko nereiškia. Prisiminkime ankstesnius rinkimus.
tarkim, 1997 metus, kada Paulauskas surinko ženklę persvarą pirmame ture prieš Valdą Adamkų, dėja antro turo rezultatai šiuos du kandidatus sukeitė vietomis. Tiesa, skirtumas antrame ture buvo labai labai minimalus, bet visgi laimėjo ne Artūras Paulauskas, turėjęs pirmame ture milžinišką persvarą prieš Valdą Adamkų, o būtent Valdas Adamkus. Tas pats įvyko ir 2002 metais, kuomet turėjo milžinišką persvarą prieš Rolandą Paksą Valdas Adamkus, o kaip žinote, antrame ture viskas susikeitė vietomis. Na, čia mano nuomonė ir aš gana esu tvirtai įsitikinęs, kad rinkėjų aktyvumą, o jis iš tiesų yra išskirtinis netoli 60%, seniai tai bebuvę, sukėlė du nauji atsiradę kandidatai. Tai yra Ignas Vėgėlė, kuris surinko truputį daugiau negu 176 tūkstančius balsų, ir Remigijus Žemaitaitis surinkęs virš 131 tūkstančių 700. Taigi, jeigu sudėsime Igno Vėgėlės ir Remigijus Žemaitaičių balsus, tai na, įspūdingas balsų skaičius, tai yra virš 300 tūkstančių. Ir kodėl sakiau, kad tam tikra rizika dėl Nausėdos pergalės yra ir jinai gali būti nemaža, nes antrame ture nemažai kas priklausys ir nuo rinkėjų aktyvumo. O aš manau, iškritimas Vėgėlės ir Žemaitaičio, nežiūrint to, kad jie tikrai pasirodė labai sėkmingai, tai rinkėjų aktyvumas, aš įtariu, kad kris ir gali kristi ženkliai. Ką reiškia rinkėjų aktyvumas, aktyvumo kritimas ženkliai? Tai jeigu bus kritimas daugiau kaip 5% punktais, tai aš traktuosiu, kad tai bus ženklus rinkėjų aktyvumo kritimas. Tuos antro turo kritimus mes matėme ir paskutiniuose dviejuose prezidento rinkimuose, tiek 19 metais, ir atkreiptinas dėmesys į 2014 metus, kada irgi buvo kalbama, kad kuomet į antrą turą pateko Dalia Grybauskaitė ir Zigmantas Balčytis, kad čia jokių abejonių nekyla, kad tikrai laimės Grybauskaitė, bet dėja rinkėjų aktyvumas krito beveik 5% punktais, apie ką aš ir turėjau mintį prieš tai kalbėdamas. Tai žiūrėkit, Balčytis, tai pralaimėjo jisai Grybauskaitei, bet skirtumas ir tas pralaimėjimas tikrai nebuvo tragiškas, nes Grybauskaitė, kuri 9 metais nušlavė visus savo kelyje ir laimėjo iš pirmo tūro, 14 metais įveikė Balčytį mažiau negu 20% punktų, ir aš tai manau, kad galima traktuoti, kad Balčytis pralaimėjo tikrai netragiškai Grybauskaitė. Dar pridėkime šiemet mano minėta visuomenės nusiteikimą ir suprasime, kad rizikos pralaimėti Nausėdai yra. Juo labiau, kad savo ir potencialų elektoratą Šimonytė konservatoriai tikrai maksimaliai aktyvizuos, o Nausėdos balsuotojus bandys slopinti įvairiais kašpirovskiniais ir kitais būdais, ką jau pademonstravo Šimonytės rinkimų štabo vadovas vienoje pirmųjų po rinkimų nakties televizijos laidų, kašpirovskindamas žiūrovus ir kalbėdamas, jog nėra taip jau būtina aktualizuoti rinkėjų aktyvumą antrame prezidentų rinkimų ture. Dar pridėkime prie to, nepamirškime senos nerašytos taisyklės, kad oro sąlygos konservatorių rinkėjų reikšmės neturi. Tad tikrai kreipiuosi į rinkėjus, į žiūrovus, nebūkite abejingi, nebūkite pasyvūs, nepasiduokite visokiom kašpirovskinėm propagandom, ir tikrai labai prašau gegužės 22
šeštą dieną antrame rinkimų ture atlikti savo pilietinę pareigą, aktyviai dalyvauti rinkimuose, ateiti prie balsadėžių, jeigu kažkam tai yra suplanuoti ir kiti darbai ar kažkokios kelionės ir išvykos, tą jūs pilietinę pareigą tikrai turite galimybę atlikti iš ankstinėme balsavime ir labai labai prašyčiau arba ateiti iš anksto pabalsuoti arba rasti laiko, tikrai daug neužima ateiti į balsavimo apylinkės gegužės 26 dieną, nes nu, nepamirškite, kad didžia dalim jūs spręsite savo pačių likimą tolesniais 5 metais, nes 5 metų kadencijai yra renkamas Lietuvos Respublikos prezidentas. Dabar vėlgi grįžkime prie to, kad galbūt neatsitiko nieko, bet iš tikro atsitiko, o atsitiko štai kas. Mes daug kalbame apie Vaitkų, bet aš noriu pasakyti, kad Vaitkus yra aiškus. Aiškus kaip ir Tomaševskis, kaip ir Paleckis, kaip ir dauguma kitų juos panašių ir panašiai. Tai kalbam apie tai, kad už Vaitkų balsavo net ir ten, kur nebuvo viešai agituojama. Štai atkreipčiau dėmesį viešai agituojama. Bet yra ir veikia efektyviai nevieša agitacija, tai vadinama tylioji agitacija ir ji kartais net būna efektyvesnė negu ta viešoji. Tai manau šitų atveju taip ir suveikia, iš kur tas atsirado virš 100 000 balsų, tai nebejotinai, kad veikia ir tylioji agitacija. Tai man klausimas. Ne dėl Vaitkaus, o kur tas yra tylus štabas, kur tie yra konspiraciniai būtai, iš kurių buvo ruošiama ta tylioji agitacija. Kažkaip tai niekas nesidomi. Man labai keista, daug kalbam apie Vaitkų, o štai kas už Vaitkaus, apie tai niekas nesidomi ir niekam neįdomu. Tai Vaitkus, kaip ir Paleckis, kaip ir Švenčionienė, tai jie yra dalyviai vieši, savo darbai, savo pozicija yra aiškus, bet štai klausimas, kas jų šeimininkai ir kodėl neieškoma šeimininko? Pasakyti, kad čia Kremlius, Rusijos ambasada, tai na, drįščiau teikti, kad tai reiškia nieko nepasakyti, nes Lietuvoje nebejotinai, taip pat ir sostinėje Vilniaus mieste, jos teritorijoje veikia tiek Kremliaus, tiek Rusijos ambasados agentūrinis tinklas, deja, turiu pastebėti konservatorių valdžiai ir pačiai Ingridai Šimonytei 4 metai. Kažkaip tai galvos skausmo tai nesukelia, o rezultatai deja ir patys faktai rodo visai ką kita, kad tai turi būti vos nepagrindinis valdžios galvos skausmas ir tie pavojai nacionaliniam saugumui jie turėtų būti aiškiai stabdomi, išsiaiškinami ir užkardomi. Deja, tų veiksmų mes nematome ir nematome iš kabutėsi didžiųjų patriotų vadinamų konservatorių ir pabandysime toliau pakalbėti apie tai, ar tai yra atsitiktinis dalykas ir galiu teikti, kad tikrai tai nėra atsitiktinis. Štai Šimonytė kartojo ir kartojo Kremliaus radijas. O klausimas toks, o kodėl tada, jeigu Kremliaus radijas, kodėl jisai buvo neišimtas iš apyvartos tas Kremliaus radijas, kodėl nebuvo išimtas iš rinkimų per vyriausią rinkimų komisiją, o rinkimų komisija dabartinė su pirmininkė Petronė, tai nebejotinai yra dabartinės komjaunuolių valdžios, tai yra konservatorių, liberalų sąjūdžių ir laisvės partijos koalicijos įrankis. Ir štai atsakymas, man atrodo, labai paprastas, nes tiek Šimonytei, tie konservatoriams tas veikiantis Rusijos radijas buvo mirtinai reikalingas kam, ogi dėmesį nukreipti. Ką tai reikštų? Tai pasižiūrėkim
į veiklos rezultatų šitos komjaunuoliškos konservatorių vadinamos partijos valdančiosios daugumos kartu su konservatorių, su liberalų sąjūdžiu ir laisvės partija 3,5 metų vykdoma tikrai Kremliui palanki ir naudinga politika. Ir štai aš net pasirašiau ir įvardinsiu dalį faktų, kurie tikrai yra nenuginčijami. Pirmas ir baisiausias punktas tai yra Lietuvos valstybės išvalstybinimas. Kiekvienas šitas mano teiginys turi labai konkrečius ir aiškius paaiškinimus ir jeigu bus laidos, debatai, kuriuose bus galima tiesiog dėl laiko stokos, dabar nenoriu per daug gilintis, tai valstybės išvalstybinimas įvairiojais būdais, įvairiom formom yra buvo vykdomas ir yra vykdomas šios valdančiosios daugumos. Toliau pasižiūrėkim, emigracijos srautai nemažėja, o imigracija tragiškai auga, tragiškai didėja atvykėlių iš kitų šalių, iš trečiųjų šalių ir neaišku kokiais tikslais kokiais būdais. Vilnius, kaip ir Brėžnevo laikais, jau jisai tapo rusakalbis. Verslas, kiek nori ir kokių nori, atsiveža darbuotojų iš visur, neaišku, su kokiais, ne tik tai darbiniais tikslais, aš manau, į tuos sąrašus pakliūna ir, užverbuoti kitų šalių spectarnybų asmenys, kurie atlieka čia tam tikras ar žvalgybinės funkcijas ar panašias, toliau parazituojantis neteisingumas. Na, prie šitos valdžios, komjaunuoliškos konservatorių ir liberalų sąjūdžių ir laisvės partijos, tai neteisingumas iš tiesų jau tapo parazitinis valstybės ir žmonių atžvilgiu. Toliau socialinė skirtis, nelygybė, skurdo lygis, tai ne tik tai mūsų specialistų, mūsų socialinės srities profesionalų vertinimo, bet tai yra europiniai duomenys, Eurostato duomenys, Europos komisijos atstovai pastoviai kala ir kala Lietuvos valdžiai, atkreipkite dėmesį į šitus rodiklius. Ar ką nors daro šitą valdžią? Ne, nieko. Absoliučiai, tik tai krizė gilėja, atskirtis didėja ir panašiai. Dabar kitas svarbus žmonėm tikrai labai momentas, tai yra baigiama naikinti sveikatos apsaugos sistema. Švietimo sistema netvarkoma. Na, ta ministrė dešinioji ranka Šimonytės Monika Navickienė, kuri sugebėjo daug sektorių sugriauti socialinėje srityje, dabar tapo laikina švietimo ministrė, tai kiek tas laikinumas tęsis? Kiek ministrė, kuri nesusitvarkė socialinėje srityje, dar gali kuruoti švietimo srityje, kurioje, manau, kad jinai neturi net žalių supratimo. Toliau darbdavių savivalį, vadinamas tas mobingas. Problemos nesprendžiamos, klausimas nesprendžiamas. Visuomenės skaldimas. Na, šita valdžia per 3,5 metų tokį pleištą įkalį visuomenėje, visuomenės santykiuose, ne tik tai atskirti, bet ir tiesioginiam skaldime. Toliau nuteikinėjimas prieš valstybę. Dirbtinis verslo kūrimas biudžetų ir mokesčių mokėtojų sąskaita ir taip toliau ir panašiai. Tai geresnės bazės Putino kerziniam batam nesugalvosi. Tai gali pykti Šimonytė, gali nervuotis, gali likti ekranuose labai nepatenkinta ir raudonuoti ir panašiai, bet faktas tas, kad Šimonytė yra atsakinga, nes jinai yra vyriausybės vadovė ir premjerės postė yra jau pusketvirtų metų. Dabar pasižiūrėkime, kaip yra kūriama ir manipuliuojama rinkimais ir visa rinkimų sistema ir poveikis, koks daromas rinkėjams, tai yra per partinius ryšius, priklausomybę,
postus valstybės tarnyboje, toliau įvairūs kuriami fondai, kur finansavimas yra biudžeto pinigais, taip pat ir projektai, programos, kurie finansuojami biudžeto pinigais, toliau korupciniai veiksmai, tai na, neatsitiktinai tikriausiai šešėlyje jau vaikšto maždaug apie 10 milijardų eurų, tai dar kūrėmi kažkokie tai ten fondai 4% finansavimui gynybai, tai atsiprašau gerbėmieji, tai čia va 10 milijardų. Tų 10 milijardų iš šešėlių pasiimkit kiek nors ar pusę ar milijardą ir turėsim pinigų gynybai. Na, pavyzdžiai čia Vilniuje tai jau yra tipiški, tai yra stadionas. Tai yra, na, tokia lesykla. Ir dabar valdžioje yra kas? Konservatoriai. Ir kai girdi, kokios paskalos, apie 120 milijonų paimama, mokamos palūkanos milijoninės, o stadionas, nu, nieko net nematyti, jau ir greušių net nebeliko. Tai neaišku, kas ten dabar kasama ir kokie ten tuneliai rausiami. Dar vienas atkreiptinas dėmesys iš Vilniaus konservatorių valdžios valdymo asfaltavimas. Tai pravažiuoja į Vilniaus gatves, ten kur pernai buvo duobės, tai šiemet jos tik tai pagilėja ir praplatėja. Ten, kur pernai buvo klojamas asfaltas, asfaltuojamos gatvės, važiuoju. Gremžiamas tas asfaltas, klojamas naujas. O ką tai reiškia? Tai nugremžiamas, prirašoma ten visokių dalykų būtų, nebūtų ir taip kapsi pinigėliai privačias kišenes ir be abejo puiki bazė finansavimui penkiem balsavimam. Kodėl aš tai kalbu? Galbūt todėl, kad konservatoriai iš tiesų yra sukoncentravę. Plius minus apie 150 tūkstančių rinkėjų, ką aš minėjau, ten per visas politinės priklausomybės, per aplinkas, per finansavimus iš biudžeto įvairių fondų ir panašiai, ir per postus. Taip, 150 tūkstančių. Bet dabar pasižiūrėkime. Už Šimonytę balsavo 280 tūkstančių su trupučiu rinkėjų. Taip, na, galim džiaugtis, kad palyginus su 2019 metais šeinai surinko, nu, ten antras turas buvo, aišku, tai nuo antro turo, tai prarado 160 tūkstančių balsuotojų ir panašiai. Tačiau problemą aš čia matau kitą. Kad visgi, jeigu tuo 150 tūkstančių paimsim jau tokių užtikrintų konservatorių balsuotojų, tai, na gerai, ten atkrito tie 160 tūkstančių, gal dalis iš tiesų pamatė, kas yra Ingrida Šimonytė, kas yra komjaunuoliška konservatorių valdžia ir tiesiog suprato, kad nei už šią partiją, nei už jos kandidatę prezidento rinkimuose tikrai negalima balsuoti, nes, nu, tai būtų savižudiškas balsavimas ir savo paties asmens ir valstybės atžvilgių. Bet sudėkim, susumuokim 150 tūkstančių, dar pridėkim 100 tūkstančių, nu, kur visi kalba, dėl kurie balsavo už Vaitkų, dar pridėkim tuos, na, kurie visgi atidavė 280 tūkstančių minus 150, tai tūkstančių reiškia virš 130 tūkstančių dar balsavo už Šimonytę. Na, gal ten kelias dešimtys žmonių tiesiog, nu, taip pabalsavo, kaip išėjo, bet aš manau, kad dar apie 100 tūkstančių, tai tikrai balsavo sąmoningai už šitos vyriausybės veiksmus su visom išplaukiančiom neigiamom pasekmėm valstybei ir jo žmonėm. Tai dar pridėkime 200 tūkstančių maždaug svetimtaučių, kitakalbių žmonių ir dar pridėkim kažkokią tai dalį iš tų, kurie netėjo balsuoti. Ir mes turėsim siaubingą rezultatą apie 550 tūkstančių balsuotojų, kurių lojalumas
nu, ne tik tai balsuotojų, bet ir gyventojų, kurių lojalumas Lietuvos atžvilgiu iš tiesų kelia labai labai rimtų abejonių. Ir tai yra rimtas pavojus valstybės nacionaliniam saugumui, rimtas pavojus Lietuvos valstybingumui. Kaip pavyzdį, kad tai nėra, aš jau minėjau, tai kovo 25-ta Baltarusijos nepriklausomybės diena, įvairiai šaltiniai teigiama, kad Baltarusių čia yra Lietuvoj per būtent šitą laikotarpį konservatorių, liberalų sąjūdžio ir Laisvės partijos valdymo atvyko nuo 60 iki 80 tūkstančių. Ir štai Baltarusijos nepriklausomybės diena. Susirinkius jų kiek? Na, keli šimtai. O kas kiti? Ir kas galėtų paneigti, kad ten net ir 10 000 Baltarusių yra integruota Lukašenko specialiųjų tarnybų ir kuomet bus paduotas signalas, kad reikia imtis kažkokių tai veiksmų provokacinių ar panašiai, aš net nebejoju, kad tada viskas ir išaiškės. Tai ar mes norim tokių pasiekmių, kaip dabar įvykiai vyksta Sakartvelė, na, pasižiūrėkim, kas ten vyksta. Tai aš nenorėčiau tokių įvykių Lietuvoje ir nenorėčiau grėsmės Lietuvos nepriklausomybei. Ir mes tikrai turime labai, labai rimtai susimastyti. Ir pagrindinis klausimas šiai dienai yra tai, kam ir ką atstovauja Šimonytė. Kad tai yra, kaip jau minėjau, tipiška komjaunimo organizacija tie konservatoriai, tai aišku. Dabar taip, turim tą paskelbtą Rusijos radiją, na tvarkoj, tegul tą Rusijos radiją turime, bet man labai įdomu, paprastai radijas transliuoja tas laidas, tą paruoštą medžiagą, kurią paruošė ta radijos stotis. Tai kas tuomet ta Rusijos radijos stotis ir kas joje dirba ir kas ten dirba? Ir klausimas iš tiesų, tai ar Ingrida Šimonytė ir jos vyriausybės politika nefigūruoja tos Rusijos radijos stoties programuose su visom išplaukiančiom neigiamom pasiekmėm Lietuvos valstybė. Ir žmonėm, apie tai aš jau kalbėjau, kokie yra tai pavojai, tai yra didžiuliai pavojai, galbūt ten ta Rusijos radijos stotis prisidengusi kažkokiu tai, na, vakarietišku truputį pavadinimu, gal taip tiesmukai nesivadina, raudonoji žvaigždė ar krasnė zvezda, galbūt tai yra Red Star, Red Star pavadinimu, tai... Gal tą retstą ir turime, mes Ingridą Šimonytę, mergaitę, kuri mokykloje žinojo tik vieną Salomėjos Nėries kūrinį, tai yra poema apie Staliną. Ta jinai pati patvirtino teledebatuose, pastoviai kartodama tą patį poemą apie Staliną. Tai aš supratau, kad Salomėjos Nėries ankstyvosios kūrybos jinai yra neskaičiusi Ingridą Šimonytę. Įdomiausia tai, kad su Ingrida Šimonyte mes baigėm tą pačią mokyklą. Tiesa, labai skirtingų laikotarpių, kai aš ją jau baigiau, na, Ingrida dar nebuvo net ir pradėjusi jos lankyti, tai nebuvo net pirmokė ir pasižiūrėkim, kada Ingrida baigė tą mokyklą. Jinai baigė 92 metais, tai jau po nepriklausomybės paskelbimo ir kadangi, na, dauguma mokytojų mūsų buvo tie patys ir matematikos, ir fizikos, ir kalbų, tai Salomėjos Nėries kūrybą mes nagrinėjom kada tose vidurinėse mokyklose? Mes nagrinėjome baigiamosiose klasėse. Baigiamosios klasės Šimonytei prasidėjo jau sąjūdžio laikais. Tai tuomet kyla labai įtarimas, kadangi man anksčiau, aišku, dažniau, daugiau tekdavo bendrauti su savo buvusiais mokytojais, kurie mokė ir Ingridą Šimonytę, tai aš galiu atsakingai pasakyti, kad toje mūsų mokykloje nuo sąjūdžio Salomėjos Nėries kūrybos tos poemos apie Staliną jau buvo nenagrinėjamos, o buvo nagrinėjama tik tai Salomėjos Nėries ankstyvoji kūryba. Tai štai tuomet man ir kyla dar klausimas, kokioj terpėj,
kokioj aplinkoj, jeigu mokykla atkrenta, buvo ir kaip buvo ugdoma ir mokoma Ingrida Šimonytė, jeigu jai Salomėjos Nėries poezijos liko atminty vienas vienintelis kūrinys. Tai poema apie Staliną. Tai tuomet iš tiesų aš užduodu tokį klausimą ir sau, ir žiūrovam. Tai kas tu esi? Ta mergaitė įsisąmoninusi ir įsisavinusi tik poemą apie Staliną. Taigi laukiame prezidento antro rinkimo turo ir na, man kaip ir viskas aišku, pasirinkimas aiškus. Tai ar mano įsitikinimo kalėdų senelis, o gal angelas su smuikele išplaukiant iš Butkutės dainos, Žiordanos Butkutės dainos, kad prezidentas yra tam tikras angelas Lietuvai su savo skraiste, tai mano įsitikinimu, angelas su smuikele ar kalėdų senelis yra tikrai žymiai mažesnė blogybė už poemą apie Staliną. Taigi dar kartą tikrai agituoju visus gegužės 26 dieną ir labai prašau, nepamirškite, ateikite ir balsuokite. Būtinai eikite ir balsuokite. Jūsų balsas tikrai gali būti lemiamas ir lemti artimiausią Lietuvos valstybės 5 metų laikotarpį, o galbūt net ir likimą. Na, tuos kandidatus, kurie pateko į antrą turą, aš jau įvertinau, bet manau, kad būtų pilnas vertinimas, tai vis tiek turėtume, dar pridėsiu ir Vaitkų, jau apie jį taip pat kalbėjome, tai dar vis tiek reikia pakalbėti ir apie kitus 5 kandidatus ir pasižiūrėti, ką jie čia prikalbėjo ir kokios jų tolesnės perspektyvos. Na, aš neslėpsiu, tai tikrai palaikiau Igną Vėgėlę ir balsavau už Igną Vėgėlę, tačiau galiu tai pasakyti, kad visgi buvo padaryta tikrai nemažai klaidų, tačiau aš su pačiu Ignu apie tas klaidas dar mes nekalbėjome ir manau, kad ne visai korektiška būtų dabar detalizuoti tas visas Igno Vėgėlės rinkimų kampanijos klaidas. Pasakysiu tik tai vieną, kad čia mano vertinimu, kad viena esminių klaidų buvo žaisti finalą per visą rinkimų kampaniją su Nausėda dar neįveikus atrankos. Todėl, na, man tiesiog žiūrint debatų laidas, kartais ateidavo prisiminimai iš sovietmečio, kada Lietuvoje buvo rodomas labai populiarus tuo laiku sovietmečiu buvo toks amerikiečių filmas Krameris prieš Kramerį, tai galiu pasakyti, kad Igno Vėgėlės rinkimų kampanija man kartais panašėdavo į Ignas Vėgėlė prieš Igną Vėgėlę. Beje, negaliu nesutikti ir su Skirmanto Malinausko tam tikrų pastebėjimų dėl mirties bučinio su Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Bet visgi tas rezultatas 176 tūkstančiai su trupučiu balsų, tai iš tiesų yra puiki bazė, solidus rinkėjų krepšelis Igno Vėgėlės politiniai ateičiai. Ir aš ir linkiu Ignui ir pasinaudoti tuo pasiektų rezultatu prezidento rinkimų pirmame ture, neišbarstyti to rinkėjų pasitikėjimo ir prasmingai išnaudoti tolesnėje politinėje veikloje, o galbūt ir politinėje karjeroje. Ketvirtą vietą užėmė Remigijus Žemaitaitis, tai manau, kad tikrai Remigijus sėkmingai įvykdė visas programas ir minimum ir maksimum, ir Seimo rinkimams
tikrai paklojo labai tvirtą pagrindą ir sau, ir savo partijai. Tai žiūrint iš šios dienos, tai nekyla abejonių, kad ta partija sėkmingai įveiks 5% barjerą. Aišku, nu, visko gali dar būti per tą laikotarpį iki spalio, bet šiandien tai aš matau tokias galimybės Remigijaus Žemaitaičio ir jo partijos. Beje, aš noriu pastebėti, kad tikriausiai visų laidų teledebatų, kurios vyko dėl prezidentų pirmojo rinkimų turo, nemačiau, bet tikrai mačiau, įdėmiai stebėjau ir mačiau daugelį laidų, tai galiu pasakyti, čia mano vertinimo, aišku, kad Remigijus Žemaitaitis iš visų laidų, tiek, kiek aš esu matęs, išeidavo visada susikabinęs kokios nors prabos medalį. Tai yra po debatuose jis tikrai būdavo pirmam trejetuke tarp sėkmingiausiai pasirodžiusiųjų. Dabar, kaip jau minėjau, apie Vaitkų jau kalbėjau ir kiti dar daugiau kalba, tai daugiau jau nebekalbėsiu, o truputį norėčiau staptelti ties dar vienu kandidatu, kuris užėmė 6 poziciją, te surinkęs tik 50 tūkstančių balsų, tai buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Žalimas. Ir žinot, mane labiausiai stebinęs kandidatas blokaja prasme, tai būtent buvo ir Žalimas. Ir kuomet buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas nesigaudo, ir nesvarbu, sąmoningai ar ne, Lietuvos Respublikos Konstitucijoje, daugeliu atveju jis, manau, specialiai klaidino rinkėjus, bet jo tokia pozicija, na, tikrai kompromitavo patį Konstitucinį teismą. Jau taip Lietuvos visuomenė nėra pačios geriausios nuomonės apie Konstitucinį teismą, jo sprendimus, bet, na, čia Žalimas padarė tikrai rimtą meškos paslaugą Konstituciniam teismui. O kodėl aš taip kalbu? Todėl, kad, na, visados aš mėgstu pasiremti Lietuvos Respublikos Konstituciją ir, aišku, šiandien vėl Lietuvos Respublikos Konstitucija su manimi. Ir tuos tokius melagingus išvedžiojimus Žalimo norėčiau pakomentuoti. Tai kalba čia buvo apie partnerystę, apie santuokas ir panašiai. Tai gali kaip nori kalbėti apie kažkokius tai Konstitucinio teismo sprendimus ar daryti savo išvedžiojimus, interpretacijas, bet štai Konstitucijos 38 straipsnyje, kur trečias skirsnis visuomenė ir valstybė, trečiame punkte aiškiai parašyta. Santuoka sudaroma laisvų vyrų ir moterų sutarimu. Ir parašyta aiškiai vienaskaita. Jeigu šiame trečiame punkte būtų parašyta, kad santuoka sudaroma laisvu vyrų ir moterų sutarimu, tai galbūt tada Žalimo tie išvedžiojimai ir turėtų pagrindo. Bet juodu ant balto parašyta, dar kartą kartuoju, vyro ir moters sutarimu. Tai kaip tu gali interpretuoti kitaip ar kalbėti kažką tai kitaip? Dar vienas labai įdomus dalykas ir leisiu savo tikrai visą pacituoti 105 straipsnį, kad aiškiai būtų suprasta, kaip elgėsi nesąžiningai Žalimas teledebatų metu kandidatuodamas į Lietuvos Respublikos prezidentus, nes jisai paminė šitą konstitucijos straipsnį ir turėčiau dar atkreipti dėmesį, kad ir pats konstitucinis teismas dažnai viršyje savo įgaliojimus, negu kad tai yra numatyta Lietuvos Respublikos konstitucijoje ir štai konkrečiai 105 straipsnį. Jį perskaitysiu. Tai Konstitucinis teismas nagrinėja ir priima sprendimą, ar neprieštarauja Lietuvos Respublikos konstitucijai, Lietuvos Respublikos įstatymai ir kiti Seimo priimti aktai. Konstitucinis teismas taip pat nagrinėja, ar neprieštarauja konstitucijai ir įstatymams. Respublikos prezidento aktai, Respublikos vyriausybės aktai. Konstitucinis teismas teikia
teikia išvadas tik tai. Ar nebuvo pažeisti rinkimų įstatymai per Respublikos prezidento ar Seimo narių rinkimus, ar Respublikos prezidento sveikatos būklė leidžia jam ir toliau eiti pareigas, ar Lietuvos Respublikos tarptautinės sutartys neprieštarauja konstitucijai, ar Seimo narių ir valstybės pareigūnų, kuriems pradėta apkaltos byla, konkretūs veiksmai prieštarauja konstitucijai. Štai ir viskas. O ką kalbėjo Žalimas, tai jisai ten sau leido išeiti iš visų konstitucijos rėmų, interpretuoti, kaip jam yra palanku, kad na, pagrįsti savo poziciją, kuri prasilenkė su Lietuvos Respublikos konstitucija. Ir aš tikrai džiaugiuosi, kad tokie politiniai veikėjai, o jeigu žmogus dalyvauja prezidento rinkimuose, tai jau jisai tikrai nuo užregistravimo ir kampanijos pradžios yra politikas, tai kad jisai tesurinko tuos 50, na, su trupučiu tūkstančių balsų ir manau, kad tai yra rimtas smūgis pačiai Laisvės partijai, kuri, kaip žinote, dalyvauja toje komjaunuoliškoje valdžios koalicijoje kartu su konservatoriais ir liberalų sąjūdžiu ir tai yra, manau, aišku, daug kas dar gali pasikeisti, bet tai yra aišku signalas ir man tam tikra prasme ir džiaugsmas, kad po būsimų Seimo rinkimų aš tikiuosi, kad Laisvės partijos didžiojoje politikoje nebeliks. Bet dabar dar vis tiek turim pakomentuoti ir kitų dviejų, tai yra outsiderių, tai Andriaus Mazuronio ir Jeglinsko rinkimų rezultatus, tai Andrius Mazuronis gavo jisai virš 10 tūkstančių daugiau balsų surinko, negu kad jo tėvas Valentinas Mazuronas kandidatuodamas 2019 metais. Tačiau manau, tai yra maža paguoda darbo partijai ir pačiam Andriui Mazuroniui. Tai išeitis šitos partijos ir yra aiški, Uspaskichas buvo gimdytas, Uspaskichas tapo ir žudytojų darbo partijos. Tai, manau, manęs irgi nei kiek neliūdina tokios pasekmės, o jeigu ten yra padorių politikų darbo partijoje dabartinėje, tai manau, kad tas ir tas pats Andrius Mazuronis turėtų labai rimtai pagalvoti apie, jeigu nori likti politikoje, apie savo politinės perspektyvas ir pasieškoti na, tos partijos, kuri nefigūruoja juodosiose buhalterijose ir panašiai. Na, iš ties outsideriu tapo Sauliaus Skvernelio partijos kandidatas Jeglinskas. Aš manau, kad čia buvo didžiulė Skvernelio klaida rinkimų išvakarėse. Tiesiog Jeglinskas buvo, nu, kaip cirke, ištrauktas kaip tas trušis iš skrybelės ir numestas į prezidento rinkimus, o klaida ta prasme, kad toks Jeglinsko pasirodymas, beje, nežiūrint tai, kad ten buvo stengiamasi ir na, truputį ir savo pareigas pagražinti transatlantinėse struktūrose ir panašiai, bet rezultatas yra toks, koks yra, ir kuomet buvo kalba apie nacionalinį saugumą, NATO ir kitas struktūras, taip Jeglinskas ten parodė normalias žinias ir jam priekaištų tikrai dėl to neturiu, bet kitom temom, kuomet teledebatuose buvo diskutuojama, tai iš tiesų jis atrodė labai, labai, labai liūdnai. Tai aš manau tokius savo veiksmus Skvernelis sukėlė ir rimtus pavojus šios partijos perspektyvai Seimo rinkimuose ir aš manau, kad iš tiesų ta partija po tokių nesėkmių prezidento rinkimuose rimtai gali balansuoti ant 5% barjero, patekti į Seimą. Kitas dalykas, kaip pasibaigė pirmas turas, jau viešoje erdvėje girdime kalbas, kad Skvernelio partija yra tiesiogiai susijusi su konservatoriais. Na, tas tiesiogiai, tai kiek aš žinau, tik tai ta prasme, kad gauna biudžetinį finansavimą tą partiją, kuri nedalyvavo 20 metų rinkimuose ir pati neįveikė barjero, bet tai yra tokia Seimo tvarka nustatyta dar anoj kadencijoj ir, na, kaip matome, konservatoriai nesiruošė jos keisti, naikinti, tai, na,
dėl tų sąsajų su konservatoriais, tai tiesiog toks klausimas retorinis, o kas galėtų paneigti. Aš manau, kad jau gana išsamei viską apžvelgėme ir šiam kartu tikrai pakaks. Ačiū Jums už dėmesį, sėkmės, stiprybės. Dar kartą nepamirškite gegužės 26 dieną dalyvauti prezidento rinkimų antrame ture ir tariu sudie iki naujų pasimatymų.